Ar viskas gerai? Ar mes čia? Gerai, labai garsiai. Dabar turėtų būti geriau. Jo. Sveiki. Labą dieną. Labą dieną, Greta Fox. O? Ar mes čia? Ar mes transliacijai? Negali būti. Imo, tai žinau, kad pasilgot. Žinau, kad pasilgot. Jūs turėjote to ir tikėti šiaip, kad bus Imo Gustelis, jeigu dar... Nu, tipo, jūs nežinojate, jeigu jūs manęs nesakot Instagram'e, ką siūlau padaryti. Labas, Domantai. Domantas editin šitą transliaciją, tikriausiai, jeigu viskas paeis, jeigu viskas bus gerai. Vėl persidažai plaukus? Taip, teko. Žinai, kartais reikia, kartais būna padaryti neapgalvoti sprendimai. Ir tai buvo vienas iš jų. Dėja. Gerai, man reikia muzikos palaukit. Kuri nedingtų. Kuri grotų visą laiką. A? Va. Tuoj pasileis, viskas bus gerai. Transliacija veikia. Žiūrėkit mano naują chatą, aš pradėjau naują chatą netgi. Jis atrodo šiek tiek kitaip negu visada. Tai nežinau, ar pastebėsit ar ne. Gerai. Aš galimai jungsiu filmavimą, todėl... Pasisveikinkit su YouTube'u visi. Sveiki visi, atvykę į mano transliaciją. Šiandien darysim kai ką įdomesnio, kai ką... Kai kas bus kitaip negu aš planavau iš tikrųjų, aš planavau daryti Bean Boozled iššūkį. Bet galas taip, kad tų pupelių nebuvo. Nebuvo mano, žiūrėkit. Šitų pupelių dėja nebuvo. Pirkt niekur, todėl aš sugalvojau kai ką kitokio padaryti. Aš sugalvojau pridėti daugiau iššūkių. Aš sugalvojau padaryti taip, kad jeigu aš pralaimiu kažkokiam žaidime, tai bus ten, pavyzdžiui, Robloxas, ten aš parsisinčiau, nusipirkau ten Jump King, pavyzdžiui. Ką dar šachmatais galėsim nueiti? Žinau, kad jūs nemokat turbūt, nei vienas iš jūsų nemoka žaisti šachmatais. Bet teks pažiūrėti vis tiek. Ir pasikviesiu Tomą dar vienam specialiam žaidimui. Nenoriu kol kas nieko atskleist, bet jūs pamatysit patys. Žodžiu. Tikrai bus kietai. Dabar galim pradėti nuo... Nuo ko aš noriu pradėti? Aš noriu gal jums parodyti patį ratą, kas šiandien bus. Pažiūrėkit. Tai. Čia yra tas ratas, kurį aš suksiu, kai pralaimėsiu žaidimą. Tai pavyzdžiui, žiūrėkit, va, bus reakcija į dramą. Pirmas yra reakcija į dramą. Tai yra ta begėdžio drama, kuri vyksta dabar tarp Domanta ir Fervio, nes Fervis irgi prisidėjo. Ir aš sugalvojau, kad viena iš mano užduočių bus pažiūrėti tą videką. Nežinau, kurį žiūrėsiu, ar paties begėdžio, ar Fervio nauja. Bet čia bus viena iš užduočių. Toliau būtų aštrus padažas. Aš nusipirkau aštrus padažą, kaip tik šitam videkui. Tada yra žalias kiaušinis, va čia bus žiūra. Jeigu aš pralaimėsiu ir aš turėsiu valgyti žalią kiaušinį, tipo išgerti, aš niekad gyvenime to nesu daręs. Čia baisu bus. Tada 10 eurų žiūrovui, reiškia, jeigu aš palaimiu išsuku šitą, kažkas iš jūsų gaus nemokamai 10 eurų. Kažkas iš jūsų nemokamai nuo manęs gaus 10 eurų. Ging dėjama sąskaita. Ir tada turim paskutinį senas video. Aš manau, kad aš papildysiu šitus, aš pažiūrėsiu, ką jūs rašat ir tipo iš jūsų komentarų galbūt jūs man duosit kokių idėjų ir aš prirašysiu čianai, ką aš galėčiau iš užduočių dar padaryti. Bet senas video yra paskutinis kol kas, tai aš parodysiu, mes pareaguosim kartu su jumis į mano seną videoką, kurį aš parinksiu. Mažiausiai blogą, tikėkimės, kurio nėra, kuris su privatus, beje. Tai atpažiūrėsim, kas šianai bus. Gerai, aš dar noriu šitai jūsų komentarų paskaityti, jeigu jūs nieko prieš. Fervis prašė 10 eurų, jo, aš žinau, aš... 10 eurų yra daug, suprantat? 10 eurų yra daug, va, ačiū už eurą, vakarį degutę.
Juodoji gustai, varyk Doors, ten naujas update. Aš negaliu į Doors, kaip aš ten pralaimėsiu? Aš turiu kitą idėją, aš turiu kitus žaidimus. O jei tik vien 10 eurų išsuksi. Domantai, ką? Nėra tokio. Apie ką jis kalba? Deja, turėjo būti tam sąraše dar Bimbuzzled. Jo, jeigu jūs norite, jūs galite duoti daugiau idėjų, ką prirašyti į tą ratą. Aš galiu prirašyti kažką. Jeigu vien 10 eurų, gustas broke tada bus, jo. Ai, turėjau meni, kad jeigu aš daug kartų išsuksiu 10 eurų, kas bus? Aš kažkas galvojau taip, kad ką aš išsuku, aš jau pašalinu iš rato. Tai reiškia, kad jeigu išsuku 10 eurų, tas dings. Deja, nematysim, kai gustas kenčia. Aš kentėsiu nuo šitų vis tiek. Šitie bus dar blogesni negu tos papelės, man atrodo. Galėjau įdėti mėlynių mel, bet nebeidėjau jau iš tikrųjų, nebenusipirkau mėlynių mel. Sudaužyt kiaušinį ant galvos, o dieve. Čia būtų, čia šiaip dar geriau, kodėl jūs norit, kad man geriau būtų. Čia man turėtų būti blogiau. Išgerti yra blogiau negu sudaužyt, man rodo ant savęs. Mano manimu. Gerai, mano pirmas žaidimas. Gerai, tu einaisi mano pirmą žaidimą, kaip mano muzika. Ar viskas gerai? Ar ne per tyliai, ar ne per garsiai? Tiekimis viskas gerai bus. Pasiūlyčiau tau apsikirti, ten tau labai tiktų kirpyklą, jo man tiktų kirpyklą, aš manau. Pats metas būtų. Gerai, aš noriu dar vieną dalyką sutvarkyti. Aš noriu dar vieną mažą dalykėlį sutvarkyti, prieš pradedant mum. Man nepatinka, kaip čatas veikia dabar, kadangi jis naujas, jūs man turi šiek tiek duoti laiką. Aš noriu jį sutvarkyti. Mane šiek tiek nervina. Gerai, to jis tvarkysiu ir tai iškart. Keliausim prie žaidimo. Aš noriu padaryti, kad man daugiau teksto rodo. Jis dingsta, aš žinau, kad jis dingtų. Galima padaryti, kad... Ar dabar jis nedings? A? Ar jis nedingsta? Jis dingsta. Kas per šūdas? Kad... Palaukit. Viskas. Tekstas čianai. Jūs visi žudės lieka ant ekrano. Džiaukitės, matykit save, rašykit kiek norit. Manau. Nu, pažiūrėsim kaip bus. Su laiku išsiaiškinsim, bet gerai, mano pirmas žaidimas. Aš noriu parodyti jums. Mano pirmas žaidimas yra Tower of Hell. Aš pagalvojau, kad būtų labai labai gerai pradėti nuo Robloxą. Nes čia yra klasika tiesiog, tai aš pradėsiu nuo Robloxą, po to eisim prie kitų žaidimų, kas nėra Robloxas. Reiškia, mano streamo žiūrovų skaičius nukris per pusę, kai tik tai baigsim šitą žaist. Gerai, bet aš pamačiau taip, kad aš sukursiu savo privatų serverį ir tada pakviesiu jūs tenai pažaist. Man tik reiktų jį atsinaujint. O dieve man, ar jūs 250 kainuoja, jūs jakaujat? Jūs jakaujat? Negali būt, kad jis toks brangas. Prašau, ne. Ar jis rimtai tiek daug kainuoja? O ne, tik ne Tower of Hell. Jo, deja šitas. Ir man kaip tik kažkas pasiūlė tai padaryti. 250, kodėl tai brangu, kažkai per infliaciją daros, net Roblox infliacija. Aš net Roblox'o nebegaliu normaliai paprastai pažaist. Ir jis vadinas Gusta kančia, čia taip į temą yra. Gerai. Ar mano Domantai, jeigu tu žiūri pasakyk, ar mano... Kamera nėra per didelė čianai. Aš nežinau, ar aš gerai apskaičiavau matmenis. Gerai. Atsinaujinkim ir tada aš jūs pakviesiu čianai pažaist. Manau, man labai gali strikt su jumis, nes jūs kažkaip sugebat išstrikdinti man žaidimą. Gerai, atnaujinau. Viskas, dabar aš jums duosiu nuordą ir jūs prisijungsit į žaidimą. Tavo merginai patiktų. Domantai. Aš tau nesumokėsiu už šitą. Tau ką tik atlyginimas per pusę nukryta. Viskas, gerai, aš padarau nuordą ir jūs galit prisijungt. Padėsit man pralaimėt.
Gerai, va, viskas, turim koduką. Aš jums numė... Man pačiam reikia prisijungti, dieve mano. Vos klaidos... Ne... Vos nebuvo klaidos padarytas. Gerai, man aš tik per, pats per nuorodą prisijungsiu. Jeigu man leis. Ar ne? Jo. Jo, gerai. Aš prisijungsiu. Tavo kamera kelis milimetrais mažesnė negu per Jailbreak video. Ačiū dievui. Nes man tenai nepatiko. Ten neturėjo būti tokia didelė jinai. Gerai, Marlboxas jungas. Ar mes jau čia? Ne, jis dar... O? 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 Čia? Kur Obloxas? Kodėl aš nematau jo? Kas čia vyksta? Ai, čia gars, ai, aš čia garsą pajungiau. Gerai, atsiprašau, aš drinelis, gerai. Štai dabar matom, va, aš sakau, aš streameris, aš gerai streameris. Kas dar taip gerai streamina, jeigu ne aš ką? Parodyk man dar vieną. Bet mano merginui vis tiek patiktų jo, jo, grinai įdomu tai taip. Kaip prisijungt, aš jums numesiu nuorodą. Dabar į čiatą prisijunkit, ateikit. Nes aš čia vienas, man čia liūdna, aš nenoriu vienas čia būt. Todėl ateikit čia. Pabandysim laimėti, gerai, man reikia. Toks dabar iššūkis bus, kiekvienam žaidime kažkaip vis skirtingai veiks. Tai bus čia taip, kad aš turiu per šitą laiką, per va šitas 7 minutės, kuris yra ant ekrano, aš turiu įveikt bokštą. Jeigu aš neįveikiu bokštą, aš suku ratą. Ir reiškia, aš tiesiog pralaimėjau šitą žaidimą. Nes tokia ir yra esmė. Tomai, kas čia? Praleidai pradžią. Pats kaltas. Mes suksim ratą, kai aš, jeigu aš pralaimiu skirtingose žaidimuose. Kad aš tau šis aiškinu? Tu gali atsisukti tiesiog. Tu žinai, gali atsisukti. O. O. Pone Zeniau, ačiū, kad tapai nariu kanalą. Ir jūs taip pat padarykit, žmonės, kurie žiūri šitą. Grinai karalius. Gerai, jūs man... Iš tikrųjų aš gailiuos, kad aš pakviečiu iš čianai, nes žiūrėkit, kaip jūs man maišatės. Jūs man dabar tiesiog trukdysit. Aš turėsiu kentėti per jis. Ir man net nestringa. Aš nusteb... Ką aš sakiau? O! Sveikas. Labuka. Jo, tu man tiesiog... Tu man net... Tu man nukreipi dėmesį, gerai? Tu man nukreipi nei dėmesį. Noriu, kad aš pralaimėčiau. Aš nesiruošiu pralaimėti. Domai, tai aš nemilkinu to paties trečią kartą. Čia nėra Bean Boozled. Čia visiškai originaliai idėja, kurios aš iš niekur nepavogiau. Gerai, viskas bus gerai. 5 minutės, čia žiauri daug laiko. Čia yra žiauri daug laiko, žinokit, aš laisvai galiu perėti. Oi, aš taip ilgai nežaidžiau Robloxą, bet aš toks dievas, matot? Mano įgūdžiai niekur nedingo, aš man rodo net pagerėjau. Man ta baimė yra nuo Bean Boozled laikų, kai aš tas pupeles turėjau valgyti. Aš atsižaidžiau po to laiko. Aš dievas, o dieve tu mano, gal nereikėjo per šitą pusę eit. Kas nors nupirkite efektų, aš žinau, kad jūs turit pinigų. Kas šiandien esat, bent vienas iš žmonių turit retro buksų bent kažkiek, kad man padėtų. Na arba jūs galite man viską pabloginti, šiandien jūsų priklauso. Šitas žaidimas tam ir yra skirtas. Gerai, klausimas, ar man čia gali palūžt kažkas. Ar man intekas gali sugadinti šiandien kažką. Kodėl čia tiek daug skirtingų tą kelių? Aš galiu taip. Arba aš galiu ant šitų mažylių šakinėti. Ne, nenoriu. Jo, kažkas tikrai turėjo pinigų. Kažkas tikrai turėjo pinigų. Ir sugalvojot viską nupirktą, ne? Aš pradžiu galvojau, kad jūs man padėsit, bet ne. Bet ne, jūs man nepadėjot. Gustas, tik 15 ar 16 dabar. 16. 16, aš sakau 16. Nagi, viskas bus gerai. Tikrai kažkas rūka dabar neuždėti čia ir nesugadino man žaidimo ką tik. 3 minutės, jeigu aš dabar neperinu, aš nespėsiu kitaip. Aš ganai nes... Gerai, viskas gerai, reikia nusiraminti. Reikia nusiraminti, viskas gerai yra. Viskas čia gražu. Va.
Apie ką mes ir kalbam? Kiek man liko? Man liko dar... Ar jūs nupirka dar vieną papildomą sluoksnį? Tikiuosi, kad ne. Aš esu dabar... Gerai, aš kažkas jau perėjo. Kažkas jau yra dievas ir perėjo. Tikriausiai už pinigus. O kaip čia perėti? Ai, čia į viršų. Ai! Viskas čia gerai. A ne? Viskas čia ramu. Kaip dabar daryt? Aha. Aš negaliu iškart čia užšokt. Ne, aš žinu, ką aš net nerizikuosiu. Man liko 2 minutės, aš negaliu paties pirmą pralaimėti. Vis tiek man liko, kiek čia paskutinis ir aš vos kažką primatau. Ar čia paskutinis? Ar aš perėjau? Ar aš laimėjau? Aš dievas. Viskas. Reiškia, aš nesugebėjau pačioj pradžioj jūsų visų nuvilt. Va. Labas, nugalėtoja, kuri tikriausiai... Uf, jinai daug pinigų turi, jūs pažiūrėkite. Jeigu jinai dovaną ant savo galvos nešioja, ji turi daug pinigų. Viskas, aš laimėjau. Ane, man reikia paliest. Viso. Šitą aš laimėjau. Ir žiūrėjom ką? Einam dar vieną. Aš turiu... aš manau, aš galiu dar vieną įveikti. Ar ne? Gerai. Pirmas kartas. Jo, iš tikrųjų aš nustebęs savim. Aš savim didžiuojas. Aš niekad nesu įveikęs pilnai iš pirmo kartą. Kai žaisdavau anksčiau, kas čia daras? Aš patublėjau. Kol kas reiškia, nereikia man nieko sukt. Kol kas yra viskas gerai. Aš kol kas gyvenu normaliai. Viskas yra super. Tapkit kanalo nariais, jeigu norit. O! Jis turi mano maikę ir jis invalidukas. Aš jį palaikau. Aš tikiuosi, to viskas bus gerai gyvenime, seniuk. Nagi. Gerai. O, čia jūs, čia jūs. O ne, vėl kažkas sugebėjo pripirkti viską. Ne, dai nepirkit dabar viską. Ne, jūs nupirkat viską, jo. Jūs net papildomą uždėt sluoksti pačiai pradžioj. Aš dabar negaliu nukristi. Aš negaliu nukristi, nes jeigu aš nukrisiu, ženka, viskas baigta bus, aš turėsiu papildomą dar perėti. O aš nenoriu to daryti. Viskas bus gerai. Viskas bus gerai, nepanikuojam. Aš patobulėjau, aš sakiau, kad aš jums galiu dar vieną veikti, aš tiesiog turiu nepergyvent, aš turiu neimti galvą tiek. Roblox dievas, ačiū tau, ačiū tau. Aš manau, kad čia yra tiesa. Gerai, kaip čia reikia nepasidūkint. Dabar reikia kažkaip... Aš... O, kodėl ekranas pats sukas? Jis man vos nesugadino kažko praeitą kart ir dabar aš vos nenukritau. Gerai, viskas normaliai. Man nereikės tą ratą sukt. Man reikia geresnės muzikos. Dai kažką geresnę. Dai šaunam kažką... Kažką geresnė, dai, kažką rimtesnė. O, wow, jūs taip padarėt. Aš sėdžiu vietoj ir jūs vis tiek rūką sugebėjot uždėti. Aš pralaimėsiu, šita muzika šūdas yra. Šita muzika yra šūdas, kas jie sugalvoja. Man reikia pauzės, gerai, viskas bus gerai. Laiko nebedaug liko. Nu, tipo, 5 minutės. Gerai, reikia kažką rimtesnė, dai. Intike, nenuvilk manęs, staigiai. Važiuojam, nėra laiko, 5 minutės. Mam... Ar... Viskas bus gerai. Gerai. Jisai atvaro vėl, easy, normaliai, neblogai. Dar vienas. O taip pa. Spėjau, man pavyko, aš dievas. Gerai. Man parašė, čia aš uždėjau, kaip tu drįsti, kodėl tu nori, kad aš kentėčiau. Gerai. Ai, pala, šitie nežudagi, jinai uždėjo efektą. O ne, jūs man taip maišatės, gerai. Bent šitas efektas man padėjo, rūkas man viską gadina, bet šitas man padeda visai. Kažkas ką tik nusteleportavo, šaunuolis. Gerai, man reikia. Čia iškart. Kur dabar? Aš nieko nematau. Aš nieko per tą rūką nematau. Gerai. Ne, nestumk. Gerai, 4 minutės.
Vsio, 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 vsio. Ne, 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 ne. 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 Viskas bus gerai. Jeigu gal galiu selfiuką po šitą raundą taip galėsiu. Aš turiu laimėt pirmą. Seniai, kas čia buvo? Jis ne, aš nemačiau, kai jis rašė, atleisk. Ne. Gerai, man reikia. Žinojo. Važiuojam. 3-4 minutės. Ženka. Važiuojam, viskas greit. Gal kažkas greitą nupirkt. Čia įmanoma greitą nupirkt, o ne čia tą papildomą. Aš jūs neperysiu. Ei, nebesvaikit. Aš taip arti buvau pabaigos. Ne, ar aš čia galiu net pirmą peršakt? Gustai, aš uždėjau. Už ką? Ką aš tau padariau? Gerai. Viskas, čia lengva, čia nėra taip sunku. Reikia nepermastyt. Viskas bus gerai. Aha. Važiuojam. Čia tik pirmas, va, viskas čia lengvai perėjom. Gerai. Manom. Normaliai, vis normaliai. Šitą aš jau buvau perėjęs vieną kartą. Reiškia, galiu ir antrą kartą perėti. Be problemų. Opa. Nepanikuojam. Viskas čia yra normaliai. 2 minutės. Kas tas laikas? Laikas yra tik iliuzija. Važiuojam. Metai tik skaičius. Dai. O ne ką aš padariau. O ne kaip aš blogai padariau. Gerai, ne, čia reikia sakau aukštyną, taip gerai, jis gerai. Reikia atsiminti, šitas man nieko nedaro, nekelia jokios grėsmės. Jisai nieko man nepadarys. 1 minutė, o ne kažkas, 4 kartus laiką pagreitinat. Jūs 4 kartus laiką. Ne. 20 sekundžių, ne. Ne, aš nespėsiu. Ne. Aš pralaimėjau ką tik. Šai pralaimėjau. Aš ką tik pralaimėjau. Kada jailbreak vyda? Nežinau kada jailbreak vyda. Aš nukritau. Žinau, ką tai reiškia. Aš turiu suktratą. Prieš 270 žmonių aš turiu suktratą, nes aš pralaimėjau. Ir nesugebėjau to įrodyti. Gerai, bet žinau, ką... Viskas gali būti gerai. Dar nėra viskas prarasta. Nėra viskas prarasta, žinot? Kur mano ratas? Kur jis yra? Žiūrėkit, jeigu gerai pagalvojam, nėra tiek daug blogų, kol kas yra tik 5, nežinau ar dar pakils ar ne, aš galiu gauti reakciją į dramą, aš galiu gauti seną video, ne, čia yra labai blogai, aš galiu gauti aštrų padažą, čia nėra tai blogai, padažą aš mėgstu. Gerai. Ženka, užteks šiandien depresuot. Viskas yra gerai. Tiesiog, atsipalaiduojam. Pasijungiam normalios muzikas. Pasukam tą ratelį. Viskas, čia yra normaliai. Viskas bus gerai. Gal šitas padės. Ačiū vakarė. 2 eurai padės, man jie susideda. Aš galėsiu tada 10 eurų žiūrovai atiduot. Kažkuriam ir man neskaudės taip kišenės. Gerai. Važiuojam. Apie ką mes ir kalbam? Reakcija į dramą. Kas čia? Čia nieko nėra. Ką aš jums ir sakiau? Reikia nepanikuot ir viskas būna visada gerai.
Taip dabar ir buvo, čia buvo grinai įrodymas. Čia. Ir ką jis man? Dabar aš einu žiūrėt videko. Apie begėdį, kol kas. Taip džiugas, taip aš taip supanikau iš pat pradžioj, eik tiesiog. Aš jau galvoju viskas baigta, aš jau galvoju man reikės jau kiaušinį valgyti pačioj pradžioj, bet ne. Reiškia šitas dingsta, reiškia dabar jisai dingsta ir rate lieka tik tai keturi. Keturi blogesni už šitą. Tai reiškia geriausia aš jų praradau. Geriausia aš jų praradau, man liko dabar visi blogi. Gerai, kurį video žiūrim? Kurį video žiūrim apie dramą? Kurį aš noriu žiūrėti? Ar mes žiūrim tą naują Fervio? Ar mes žiūrim originalų, kur begėdis atsakė? Ką daryt? Domantai, ką daryt? Tu pradėjai šitą šūdą. Tu pradėjai šitą dramą. Ką mes darom? Aš galiu šiaip tiesiog pasijungti. Kurio mes žiūrim? Fervio? Naujausia? Nes aš to nemačiau. Man labai įdomu, kokie Fervio argumentai. Gerai, jeigu jūs taip norit. Originalo? Begėdi? Edvio? Edvio net nėra. Begėdžio. Gerai, žinom ką, kodėl mes taip išsidirbinėjom? Tiesiog padarom balsavimą. Aš gi youtuberis. Kaip padaryt balsavimą? Va. Va. Gerai. Kurį... Ne. Kieno video. Jo, ačiū įdomu, tai aš žinau, kad polo galima padaryti, aš tai ir darau. Fervio? Ir šiaip ironiška, kad ne Domanto videoką žiūrim. Ironiška, kad žiūrim, Domantas pradėjo, bet žiūrim ne Domanto videoką. Žiūrim arba Begėdžio, arba Fervio, nes vis tiek kažkuris iš jų kalbės apie tą originalą. Nu, čia mano tokia logika buvo. Nes Begėdžio net nėra originalus. Begėdis atsakė. Bet jūs tikriausiai vis tiek rinksitės Begėdį, nes jūs jį geriau žinot. Jo, 5-6%. Ai, nors pam labai čia, žinokit. Man sunku net pasakyt. Fervio, Mantas sako Fervio. Mantas atėjo, sako, gerai, jeigu Fervio žiūrėsim, nu, tipo, Begėdis laimi. Tai... Ką tai reiškia? Kad žiūrėsim Begėdžio reiškias. Aš žinau, kad gal abu pažiūrėt. Nu, bliamba, Begėdis... Kieno trumpesnis? Fervio trumpas, gerai, galima abu padaryti. Fervio trumpas. Tikriausiai jo moteris jam taip sakė. Gerai. Aš tada pajungsiu, pažiūrėsim, kiek Fervio ten yra. To jaus. Aštuoni minučių. Žinka, man įdomu, man žiūri įdomu dramą. Aš davai noriu pareaguoti abu. Arba į Fervio tiesiog. Davai pareaguojam į Fervio. Aš pats nusprendžiau. Aš esu streameris šitą. Aš nusprendžiau. Kas čia per garsas eina man? Ką? Ne. Gerai. Visis gerai. Jūs nieko negirdėjot. Čia nieko nebuvo. Aš neįmo. Gerai, važiuojam, žiūrėsim dabar. Pasiruoškit popkornų savo, mėlėje. Mes žiūrėsim dramą. Mes esam dramą. Viskas, važiuojam. Kur man... Kaip įjungt? Kaip man įjungt? Gerai. Vaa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 
populiarus Lietuvoj. Bet aš... Gerai, man žiauriai patinka pradžiau. Jau labai įdomi pradžiau, jau mane sugundė. Ne, ne čia. Ne čia. Aš kažkur ne ten. O? Radau. Va, kur mes. Sveikas, begėdi. Labas, dramos karaliau. Pasiruošit popkornus? Taip, ačiū, migliuk, visiems daug po popkorno.
Žiūrėsim dramą dabar. Jeigu per garsiai sakykit, aš padidinsiu vaizdą, tai man tiesiog reikia su garsu susireguliuoti ir tada galėsim padidinti vaizdą. Begėdis yra labai populiarus Lietuvoje. Aš jums šiandien parodysiu jo tamsiją pusę ir kaip jis jau ilgą laiką kūrė video tik dėl pinigų. Gerai. Ir apgaudinėja savo auditoriją. Palaukit, aš turiu dar vieną dalyką padaryti. Dėl videko, čia dėl videko turės būti. Aš turiu įdėti. Palaukit. Jo, gerai. Gerai. Nėra per garsiai, tikiuos. Važiuojam. Begėdis yra labai populiarus Lietuvoje. Bet aš jums šiandien parodysiu jo tamsiją pusę ir kaip jis jau ilgą laiką kūrė video tik dėl pinigų. Ir apgaudinėjęs savo auditoriją. Ilgą laiką kūrė video dėl pinigų, gerai. Pradėkime nuo jo pirmo Minecraft pasaulio, kai Lukas dar net nežinojo, kad YouTube'as bus jo darbas ir jį darė tik dėl savo malonumo. Jam nerūpėjo pinigai, nebijojo bandyti kažką naujo. Peržiūros buvo nesveikai aukštos kaip tokiai paprastai. Iš tikrųjų. Idėjai, o jis buvo... Iš tikrųjų, visi Minecraft'o videkai anksčiau taip veikia gerai, visi tiesiog išlikimui. Užtekdavo išlikimą padaryti ir tu gauni belė kiek peržiūrų. Ir dabar taip kai kur yra, Edviui dar tai veikia, aš nežinau kaip jis sugebėjo tai atgaivint. Visas gerai, ar garsas geras? Visas gerai? Niekas man nieko nepasako, jūs tiesiog tokie esat, nėra gerai, reiškias jums gerai, reiškias jums gerai, man gerai. Važiuojam toliau. Man palūžo. Buvo kupinas energijos. Nu tai laba dienukė, laba laba. Perskelkime beveik metais. Ar jis buvo kupinas energijos? Ar jis buvo? Jūs man parodykit vieną video, kuris yra kupinas energijos. Man jis kiekvienam videke turi tą patį tiesiog... Taigi... Žiūrėkit mano avukę. Tai čia mano namas, kurį aš pastačiau šiandien. Mane paprenkino. Ir iš tikrųjų mes serverį pridėjom ne milijoną, o 6 žmonės. Tai... Man vėl palūžo. Kas čia daras? Atsidaro jo naujas Minecraft serveris PBS. Atrodo linksmai ir smagu kaip anksčiau. Bet vos po kelių mėnesių po serverio starto, Lukas nusprendžia nebekalbėti suvalkietiškai per savo Minecraft video. Gal jam jau atsibodo... Jis nebekalbėjo suvalkietiškai? Atvykime į šiandieną. Luko peržiūros palyginamai žemos, o jo energijos praktiškai nėra kur rasti. Idėjos tokios pat kaip ir buvo anksčiau, ir jo video tiesiog vis nuobodžiau ir nuobodžiau žiūrėti. Taipogi, atsidarė jo naujas Minecraft serveris PBS2. Domonautas įkėlė video... Čia prasėda, čia visa drama, čia bus visa drama. ...tiko serveris. Karalius. Begėdis jam atkirto stipriai su savo atsaka. Bet aš matau kupiną netikslumų jo atsakoje. Discord'e prie taisyklių yra aiškiai parašyta, kad pagrindinis mūsų... Aš darau reakšiną. Palaukit. ...mujo atsakoje. Kur čia yra? Discord'e prie taisyklių yra Aš darau reakciją į Fervio video, kur Begėdis daro reakciją į Domanto video. Tai aš kaip Begėdis dabar. Aiškiai parašyta, kad pagrindinis mūsų serverio tikslas yra pastatyti kažką įspūdingo. Taip, Discord serveryje aiškiai parašyta, bet kodėl prieš patenkantį serverį nebuvo niekur pranešta, koks bus pagrindinis tikslas tame serveryje. Iš vis, šita taisyklė buvo sugalvota tik antram sezone. Tad kaip bet kuris žaidėjas turėjo žinoti tai prieš patenkantį serverį? Ir tu net negali sakyti, kad galėjau pasižiūrėti kitų žaidėjų kanalus ir susidaryti apie tai nuomonę. Nes vos ne kiekvienas Edo video buvo tiesiog kaip jis prankina Aidį. O jo namas buvo literaliai tiesiog grybas ir tiltas. Mes tiesiog žaidžiam paprastą vanilą Minecraft'o. Ir arba tau tai patinka, arba nepatinka. Žinai, kas ironiška, Lukai? Jog tu besi vienintelis YouTuberis, kuris dar kelia video iš Begėdžio serverio. Net tavo ištikimiausi YouTube draugai kaip Aidis ir Noxas yra supratę, kad toks paprastas survival yra tiesiog nuobodu. Gerai, Fervis, šita informacija tiesiog klaidinga, nes Aidis nemanau, kad suprato, jog tas kontentas yra nuobodus, nes ar jis nekelia tiesiog kito išlikimo, ar nėra taip, kad jis iš vieno išlikimo perina ir kelia kitą išlikimo. Ne? Ar aš vienas taip manau?
Ar man tik taip pasirodė vienam? Man šiaip begėdis patinka tik dėl lifehack video. Ar jis daro tokius? A, jis reakcijas daro į video, kad čia kaip aš darau dabar. Ai, reikia pagarsint. Norit, kad pagarsinčiau? Sunkiai girdisi, gerai. Aš galėsiu pagarsinti tada, jeigu ką. Jeigu pagaliau taip, taip drama, vyksta drama. Važiuojam toliau. Dus. Iš pirmų žaidėjų kažkiek liko žaidėjų, tada liks kažkiek žaidėjų iš antrų žaidėjų, tada liks kažkiek žaidėjų iš trečių žaidėjų ir tai mes surinksim žaidėjus, kurie žais. Čia mano big brain planas. Ne jo, taip čia, veikia. Čia. Seni žmonės išeina, nes jie galvoja, kad šiame serveryje galės pažaisti su begėdžiu ir bus labai smagu. Nauji žaidėjai atėję tikėsis to pačio ir gauna paprastą ir neįdomų survivalą. Tai kodėl šitas serveris iš viso pavadintas privatus begėdžio serveris? Jei vis tiek žaidėjai tavęs per visą žaidimą net negalės pamatyti. Begėdis tokį gerą šansą praleido ant savo video įdėti kokį originalesnį pavadinimą ir... Tipo, nežinau, kame čia esmė būtų, kad tiesiog negalės susitikti su begėdžiu per patį žaidimą, aišku, kad galės jeigu naistam pasi. Tipo, visi serveriai taip veikia. Visi serveriai, manau, taip ir veikia išlikimo, kad tu vis tiek, jeigu... Atini į serverį privatų išlikimą, tu turi savo teritoriją ir tu dirbi su savo teritorija. Tai visada buvo, ne? Visada Lietuvoje tai buvo, kad ir ten Darius, kaip padarė savo ten LTP serverį arba visus kitus, ar rado žemę, nieks nėjo pas jį tiesiog vien tik su juo susitikinėti, nes čia nėra fan mytas. Bet Ferry vis gerai savo, tipo, aš tinku su Ferry, kad žmonės norės su juo būti, kadangi jie fanai. Ir jeigu tu pridedi fanus, o ne tiesiog youtuberius, čia gali atsirasti bėda. Šiaip, nu, tipo, dėl to čia yra tas anketas ir taip toliau, bet, nu, čia visada bus tokių žmonių, kurie norės susitikti su begėdžiu ir nenorės ten pas save kažko įspūdingo statyti, bet tada jas ir išmes. Pavadint video mane nugryfino ar kažką tokio, nežinau. Tai yra kažkas originalaus, mane nugryfino, seni. Taip, Lukai. Atsakyk man, ant kurio iš šitų dviejų video tu labiau spaustum? Ant gaisro. Galbūt įdomus įvykis gali priversti labiau paspausti ant kažkokio video. Šeimini mane, kai kas ant tavo video yra mano arba Edvio veidas, nes čia yra tavo originalumas ir tavo būdas gauti peržiūras per kitus youtuberius. Yra trys pagrindiniai būdai, kaip youtube'ai gauti peržiūrų. Pirma, pasižiūrėti, kas veikia kitiem youtuberiam. Antra, perdaryti video, kuris anksčiau veikia tavo kanale. Ir trečia, tai sukurti video apie žmogų, kuris yra už tave populiaresnis. Tai jei iš tikro nežinai, kaip veikia youtube'as, kam apie tai kalbėt. Bet YouTube'ai tikrai yra daug žmonių, kurie yra atsidavę savo... Aš darau du iš tų dalykų. Dabar darau trečią, nes reaguoju į žmogų, kuris už mane populiaresnis. Ne į Fervi. Į ką aš reaguoju? Ką aš darau iš vis? Kas man daras? Darbų. Mes Lietuvoj turime Edvi, kuris yra išprotėjęs. Mr. Beastą, kuris irgi yra išprotėjęs dėl savo kontentų. Palauk, ką? Tu mane lygini su Mr. Beastu? Vat būtent, jis tavęs nelygino su Mr. Beastu. Jis duoda pavyzdį žmogaus, kuris yra visiškai atsidavęs savo vaizdo įrašams. Serverio nugryfinimas nebuvo labai ypatingas įvykis irgi. Tai nebuvo ypatingas įvykis, nes tu tiesiog jo nepavertei į tokį. Tu eilinį kartą patinginevai. Ir jeigu neklystu, tai PBS serveris buvo pirmas Lietuvoj privatus serveris, bent jau kiek aš žinau. Tik po to atsirado visi kiti privatūs. Aš gal nesakyčiau, kad jis patinginiavo. Jisai turi savo kanalą, jisai kelia... Nu, tipo, čia tiesiog prikolas, visa šita drama yra bairis dėl to, nes čia jo kanalas, jis kelia, ką jis nori. Jam atrodo, kad ten idėja ne jo kanalui, jam nepatiko, jis todėl niekar neįkelia. Nu, ką tai jam padarysi, jeigu tu nekontroliuosi kito žmogaus vis tiek. Jeigu tau atrodo, kad praleista šansas buvo kažką originalaus įkelt, nu tai ką padarysi čia? Jeigu tu būtum jo kailį, tu padarytum kažkokį video iš to. Jisai nepadarė, nes čia begėdis. Jam nerūpi, jis padarys kaip
ką žinau, žuvis žvejoja tiesiog. Bambukinai ir dar ten kažkokie klinai. Nežinau, iš kokios tu subinės ištrauki, jog tavo vanilla Minecraft serveris yra pirmas vanilla serveris Lietuvoj. Ir net negali teiti, kad jis buvo pirmas pavadinimu PBS. Nes prieš tai buvo privatus batono serveris. Šito nebuvo scenarijų. Wow. Va tu mes ir skiriamės, tu turi scenarijų, o aš ne. Taip, nes vienas stengiasi ant tikrai gero video, o kitas tiesiog nori pinigų. Aš negaudau tokių šansų, kad įdėt kažkokį įdomesnį pavadinimą. Aš nemanau, kad jis nori pinigų. Jeigu jis norėtų pinigų, jis būtų pavertęs tą visą grifinimą į kontentą. Žinot, nes dabar jeigu jis norėtų, jis keistų tikriausiai viską ir bandytų peržiūrų daugiau, o dabar jis nieko nedaro. Jis daro tai, ką darė visą laiką ir jam tai tinka, žinot. Jis tiesiog, ką nori ir tą daro. Rimtai pagarsink. Ar man dar pagarsint? Ar jums vis dar nesigirdi? Aš galiu dar pagarsinti, jeigu ką. Slay, ačiū. Ir jūs slaingi toliau. Gerai, aš pagarsint. Taip, pagarsint. Gerai, aš pagarsinsiu. Aš pagarsinsiu. Gerai, aš pagarsinsiu. Aš pagarsinsiu, taip. Gerai. Jo. Gerai. Vadinimą. Jeigu nepastebėjot, tai aš iš viso ant YouTube'o netryhardinu. Tavo darbas yra literaliai YouTube'as. YouTube'inimas yra mano darbas, aš iš to gyvenu. Kodėl tu nenorėtum gauti daugiau peržiūrų ant video? Juk jis tau uždirbtų daug... Ar jis rimtai gyvena iš YouTube'o? Dabar man viskas kaip tik apsisuko, ką tik. Nu, tipo... Gerai, jeigu jis gyvena iš YouTube'o, jam reikia realiai tada daryti dėl pinigų daug dalykų, kaip Fervis ir sakė, bet man tada dar keiščiau, nes jisai, jeigu jis gyvena iš YouTube'o, ne, ar jis gyvena iš YouTube'o? Aš nereikiu, kad jis gyvena iš YouTube'o, labai sunku yra Lietuvai pragyventi iš YouTube'o ir pažiūrėjusi peržiūras, dėja, aš nesakyčiau, kad įmanoma iš tiek peržiūrų pragyventi. Nu, bet gal jis kitoks. Daugiau pinigų. Ar ne to tu nori? Ir sukurti video, kuris yra šiek tiek originalesnis negu nesibaigiančios žuvis Minecraft PBS 2 16 epizodas. Jam pačiam jėkinga. Tu YouTube'intum dėl kažkokio tikslo, o ne dėl 30 tūkstančių peržiūrų, kad galėtum susimokėti už savo nuomą. Sako čiuvas, kuris gyvena po tėvų stogu. Sako čiuvas, kurio darbas yra YouTube'as. Bet nei ant jo nesugeba pilnai atsiduoti. Tu tiesiog pasiėmi trumpiausią kelią, kad įkelti video. Tuo labiau, Lukai, ar tu kartais negyveni savo tėvų namuose? Aš nesirašau skriptų, aš neplanuoju, kas bus tame video, tiesiog sėdžiu be jokio plano ir nusišneku. Aš žinau, kad jis gyvena. Leisk, aš tau atsakysiu, kodėl tau tai patinka daryti video. Tu esi didžiausias tinginys YouTube platformoj. Visų pirma, begėdis padaro atranką į serverių, kur... Ar jis yra? Seni, mes turim poną akiniuoti. Senybė teikia YouTuberiams, kurių dauguma net nėra YouTuberiai, iš tikrųjų tiesiog kelia paprastą žaidimo gameplay, čia nėra YouTuberimas. Palauk, stop, what? Gameplay video nėra YouTuberimas? Oh my god, mano visas gyvenimas buvo melas. Vadinasi, aš, Edvis, L2 Republic, Enoxas, mes nesam YouTuberiai, nes mes keliam gaming video. Per gameplay video žmonės tiesiog įsijungia žaidimą ir filmuoja. Kas mane nuveda prie kito taško? MR Begėdis žudo Lietuvos kanalus. Tokie video, kai tiesiog įsijungi OBS ir filmuoji, jau nebeveikia šiais laikais. Bet Lukas tik to ir nori iš kitų žaidėjų. Aš manau, kad jis žudo kanalus, aš manau, jisai... Iš dalies galim pažvelgti, iš kitos pusės jis parodo YouTube kanalam, kurie daro tą patį, kad tai nelabai kur juos nuves ir tada galbūt jie sugalvos kažką kitą daryt. Tai, nu ką, žinau, tai buvo visai... Galima sakyti, kad jis kaip tik įkvepia kitus, kad jie pradėtų savo kanalą ir jie pradeda nuo Minecraft'o išlikimo. Aš manau, daug kas pradėjom savo kanalą nuo Minecraft'o ir būtent nuo išlikimo, nuo kažko paprasto. Aš net pradėjau nuo išlikimo serijos savo kanalą, tai apie ką mes kalbam. Man irgi įkvepia
Darius, jis tą patį darė. Kad jie keltų video, kaip jie kažką stato. Ir gali tikinti tą mažą YouTuberį, kad jam kada nors pavyks gauti peržiūrų. Bet jam pavyks tik tada, kada jis supras, kad toks kontentas jau seniai nebeveikia. Be to, Lukai, kodėl tu pakvieti beveik 50 YouTuberį į šitą serverį? Ar tavo planas tiesiog buvo išpopuliarinti tavo serverį, kad daugiau žmonių apie jį žinotų? Galvoji, kad tokiu būdu tave daugiau žiūrės? Tikriausiai. Bet matau, tai nesuveikia. Vanilla Survivalas turi būti tarp savo draugų, su žmonėm, kuriais tu turi kažkokią bendrą kalbą, o ne su šimtais random žmonių, nes tai jau gaunasi vos ne kaip public server. Nu, tarkim. Privatus serveris pagauna, kad neturėtų būti su visais fanais, nes tai jau tada ir yra toks kaip ir... Nu ką, žinau, gerai, aš šitą nekomentuosiu. Šitą aš negaliu pakomentuoti, aš nesu ekspertas tų serverių, kaip jie veikia ir į ką ten skirstomi yra. Veris, kadangi prabiluoja apie public serverį, tai begėdis turi public serverį. Jis iš ten kartais įkelia video. Bet ar kada nors pagalvojate, kas visus tos video paruošia? Nes jų Lukas neruošia. Visi šie eventai yra sukurti Minecraft serverio administracijos. O jis tik ateina ten nufilmuoti video. Va čia yra lame, Lukai. Leisk man spėti, tu turbūt net nemoki savo serverio administraciją. O jei ir moki, tai turbūt yra toks minimumas, kad tavo sąskaitos net nežydžia. Grįžkime prie problemos, kodėl... Čia yra, manau, visų Minecraft serverių problema. Visų Lietuvoj, nes niekas nemoka. Aš manau, net paimkim BAPą, jis irgi tikriausiai nemoka. Normaliai savo visiems tiem darbuotojam, kurie ten yra. Kurie yra vaikai. Ir visi BAPą darbuotojai, aš spėju, yra labai jauno amžiaus. Bet, matot, jie tiesiog, jeigu jiem tinka, tai ką, žinau, tipo, jie tikriausiai jau ateina žinodami, kad jie nieko negaus, tikėkimės, nes jeigu jie ateina žinodami, kad, jeigu jie ateina dirbti ir jiem kažkas pažada sumokėti, bet nesumoka, va čia jau yra labai didelė problema. Bet jeigu jie ateina kaip savanoriai žinodami, kad jie nieko negaus, nu tai, ką, žinau, tegul, jų pasirinkimas čia buvo. Drama! Drama! Ir jūs jokaujat? Ar manim tai žiūri 400 šiam žmonių dėl dramas? Taip, Tomai, sutinku, palaikinam šitą transliaciją visi. Gerai, apie ką... Aš norėjau kažką pakomentuoti apie pabaigą. Matot? Labai fervis... Padarė įdomų turinį šitą. Tikrai labai smagiai sumontavo videką. Viskas tiesiog per daug sureikšminta, aš sakyčiau. Viskas yra labai labai sureikšminta. Čia tiesiog... Čia visiškai nieko rimta. Tegal jis kelia, ką nori kelt. Realiai apie tą, kad... jis gyvena iš serverio paslaugų. Čia tiesiog... Nu ką padarysi, jeigu reikia pinigų. Kadangi Lietuvoje gyvena, visiems reikia pinigų. Reikia kažkaip suktis. Tai... Negalim teis dėl to, nes labai daug serverių taip ir veikia. Aš nežinau, ar aš noriu žiūrėti ar begėdžių videką, nes kaip Fervis kaip ir paanalizavo jau jį ir tada aš paanalizavau, ką Fervis sakė apie tai. Dabar liko, kad kažkas padarytų į mano analizavimą irgi reakciją. Irgi sukurtų visą videką apie tai, arba transliaciją. Aš manau, mums reikia judėti toliau. Mums reikia eiti prie veiksmo. Aš nežinau, kad... Ar aš rimtai galiu sėdėti, žiūrėti videką, ar mane žiūrės 500 žmonių, jūs jokaujat? Ar čia taip paprasta šitoj visuomeniai? Ar aš galiu tai daryti visą laiką?
Nes čia tobulą. Jeigu aš galėčiau, aš tai daryčiau visą gyvenimą, aš jums tiesiog taip pasakau. Aš galėčiau tiesiog žiūrėti video, kas čia taip tobulą. Mano internetas stringa, jo, jis buvo pastrigęs šiek tiek, bet viskas gerai dabar. Taip būna, taip visiems pasitaiko. Dėja, turėsim keliauti toliau. Ir tai nebus Robloxas. Aš nežinau, ko aš noriu dabar. Gerai, ką aš noriu padaryti dabar? Ar mes padarom... Gerai, padarom naują dalyką. Aš noriu tą naują dalyką pabandyti padaryti. Prieš keliaujant žaisti su žmonėm, su kitais youtuberiais, aš noriu padaryti kai ką vienas pats su tokiu naujų žaidimu, kurį aš nusipirkau. Aš to jį pajungsiu, pažiūrėsim, kaip man jį paveš, kaip čia viskas veiks. Jis neturėtų interneto reikalauti, todėl niekas neturėtų striginėti. Taip, mes turim dar 4 dalykus savo rate. Štai. Dar 4 dalykai. Aš turiu dabar įveikti šitą sekantį žaidimą. Ir turėsim sukt. O dieve. Man garsai eina ir jūs dar nieko nematot. Ir nieko negirdit. To jaus. Gerai. Pasiklausykit. O dieve, kaip garsiai. Dieve, kaip garsiai. Atleiskit. Aš toj patildysiu. Aš toj, jo, aš... O dieve. Toj, jo... Aš galiu tiesiog visiškai išjungti muziką. Čia tobulo. Viskas. Man pavyko. Kaip reikia dabar padaryt? O. Gerai. Aš nežinau, kas vyksta. Bet dabar turėtų visas gerai būti. Aš pajungsiu muziką. Jungsiu vaizdą, kad jūs matytumėt viską normaliai. Jūs nematysit viską dabar normaliai, nes... Jo. Ja. Ai. Viskas aišku. Man reikia naują sceną sukurti, nes čia kažkaip specialiai veikia. Pajaus. Padėsiu normaliai, kad būtų. Va. Paimkim šitą muziką, aš manau, man patinka, jinai man tiks šitam. Šitam žaidimui jinai turėtų tikti, jo. O! Aš galiu netgi pagarsint. Aš antiek žiūrus. Jump King! Ačiū karaliu, ačiū Tomui, mes važiuojam. Dramos nebėra, mane iškart žiūri 400 žmonių, nebe 500. Ką padarysi, kartais reikia aukotis. Gerai. Tikiuos, kad veiks, tikiuos, kad jūs viską matysit. Kaip reikia... O! Ar viskas veikia? Aš labai tikiuos. Aš nežinau, kaip šitas žaidimas, kaip jį žaist. Čia mano pirmas kartas bus žaidžiant. Gerai, ką aš noriu padaryti? Reiškia, viršui yra žiauriai graži pupytė, kurios aš žiauriai noriu. Tai todėl turėsim nukeliauti pas ją. Kaip veikia? Ai! Ar čia sunku? Ar jums rodo, kad čia sunku būtų? Gerai. Man reikia dar pirmą visą esmę pereiti. Ar čia normalius grafikas? Palaukit. Jo. Ar jis turi būt toks? Tikiuos, kad jo. Gerai. Viskas. Dabar visa esmė bus taip.
Kad, Tomai, neprikalbėk, aš nenoriu sukti ratą, bet taip, bus taip. Aš turiu per tam tikrą laiką pereit šitą žaidimą pilnai. Aš duosiu savo, tarkim, 20 minučių pereit visą šitą žaidimą. Pirmą kartą, aš pirmą kartą žaidžiu gyvenimą. Aš nežinau, kaip man seksis. Aš nežinau, ar 20 minučių yra daug ar ne. Galim duoti pusvalandį, dai. Tai kai bus ten, tarkim, kai bus po 3:20 arba, nu tarkim, po 3:20 aš turėsiu nustot žaist. Kai bus po 3:20 aš turiu nustot žaist ir aš turiu būti perėjęs. Ar čia, ar tas 20 minučių čia yra niekas, ar aš, ar man niekaip nepaeis, jūs mane gazdinat. Aš noriu žinot, ar man duoti savo 30 minučių? Aš nežinau, čia daug ar ne. 20. Nes Tomui tiek metų. Jam 21. Ar man duoti 21 minutę savo? Ten tu nebejokauk. Ai. Jūs ant tiek? Jūs jau žinot, kad mane paeis? Duodam savo 20 minučių. Klausykit, 20 minučių. Eikit. Baikit, bairis, kas čia yra? Šitas 20 minučių čia yra niega. Žiūrėk, prašausiu laisvai aš šiandien. Gerai, važiuojam, nėra čia ko laukt. Va. Gerai, aš tikrai nemogu šitą žaist. Pla, ką man reikia? 20 minučių niega čia yra. Palaukit. Gal man jau tą ratą sukt, ką? O, va, ką aš jums ir sakiau. Pff. Gerai, pažiūrėkim, kas čia... Aš nenorėjau šokt. O? Eikit. Kas čia? Ne, va. Ne. Gal norim man duot valandą, kas nors norit man duot valandą? Gal darom valandą, ką? Gal darom valandą, ne? Nedarom valandos? Kaip jūs manat? Tipo, aš nieko prieš būčiau. Man reikia, man visi garsai tiesiog dingo. Gal aš noriu, gal galima tiesiog vat muziką išjungdėt pagarsint. Tai pagarsinam. Gal čia per garsiai, gal čia tikrai per garsiai, palaukit. Štai, tiek nesmanumai įdomu, tai šitą nedėk. Nu va, važiavom. Viskas čia yra gerai, viskas. Jo, viskas čia. Čia nieko nėra. Jo. Ne. Klausykit. Apie ką mes kalbam? Čia yra žiauriai lengva. O, va. Taip reikėjo iškart. Taip. Gal man reikėjo pabandyti pažaisti prieš tai, ne? 30 minučių? Duoda man 30 minučių, kai bus po 30 baigsim. Ir aš jau būsiu perėjęs. A ne? Visi šiai gerai. Čia nėra ko panikuoti. Aš mokuos, aš jau toj kontrolės įveiksiu. Jo. Man reikia tiesiog užšokt. O? Kas čia? Jo. Nu toj paeis man. Jūs nesijaudinkit. Aš moku šitą žaist. O? Taip! Gerai, kur aš būsiu? Palaukit. Man reikia šokti į ten. Jo. Aš nekenčiu savo gyvenimo. Aš... Žiūrėkit, padarom naują iššūkį. Jeigu aš nukrentu į apačią, aš turiu... Žiūrėkit, ką? Persigalvau. Nekreipkit dėmesio, ką aš ką tik bandžiau pasakyt. Nekreipkit dėmesio, ką aš... Ačiū, vakarį. Kokie... Jau galėjai sukt ratą. Ką tokio? Ką aš turiu sukt?
Sukt ratą, kai nukrenta. Šiaip, realiai galiu. Nu, be brema, man tiek daug ratą tada sukt reikės. Nes aš turiu tik tai 4 likusius ir man ten kitiem žaidimam yra. Tai aš nemanau, kad aš noriu sukt ratą. Žin ką, gerai. Aš duosiu savo 2 sukimus, jeigu aš nukrisiu į apačią, aš suksiu vieną kartą ir toliau bandysim šitą žaist. Aš taip sugalvojau. Dabar taip bus. Nuo šiol bus tik taip. Jeigu aš nukrentu, aš suku ratą. Padarysim taip dabar. Ir tiesiog aš nenukrisiu. Į pačią apačią. Nu, į pačią apačią, o ne šiaip, bet kur. Aš turiu nukristi į pačią apačią ir aš tada turėsiu sukt ratą. Gerai? Bet... Jo. Jeigu aš nukrentu į pačią apačią, aš suku ratą. Iškart geriau pradėjau žaist. Kaip šitą šuolį padaryt? Gerai, čia reikia kažkaip... Čia tikrai aš ne taip kažką darau. Man reikia kažką taip padaryt. Tomai, gal turi idėjų, ką man daryt dabar? Nes aš kažkaip nežinau, kaip man šuolį šitą padaryt ir nenukrist. Ne, nes aš trenksiu galvą, čia yra be šansų. Man reikia... Aš tipo norėčiau šitaip šokti, žinot, tipo iš kairės ir tada ten nušokti, bet čia be šansų. Čia nėra šansų. Pajudink ekraną į dešinę, kad kamera neužstotų kairės pusės žaidimo. O tuoj, palauk. Tiesa sakai. Gal man tiesiog žaidimo iš taip pastatyti. Ar aš noriu kamerą sujudinti čia, kad... Nu gerai, dai. Tomai, padėk man. Man reikia tavo pagalbos dabar. Aš nenoriu šokti sieną. Ai, jūs turėjote minę ekraną. Gerai. Aš atsiprašau. Jis vis tiek užstos. Aš galiu tiesiog pamažinti. Vis tiek užstos. Jūs mane nervina, žinka, gerai viskas, aš pajudinsiu taip. Va, viskas, sakykit ką daryt dabar man, nenervuokit. Kur man šokt, aš nukrisiu į apačią ir viskas baigtamas, ką man daryt? Į kurią pusę man šok? Kur šok? Ką reiškia tiesiog šok? Aš tikrai šok, jeigu aš tikrai sėvažę, man liks sukt ratą. Alt F4 neduoda super galių. Taip neveikia. Šuolis kaip lubas yra. Jo, bet... Aš nusižudysiu. Aš apsiverksiu. Ar man reikia sukt ratą dabar? Ar man dabar reikia sukt ratą? Man reikia sukt ratą. Aš nekenčiu jūsų visų. Bet tu toks dundukas. Kaip man žinot? Viskas baigta gerai, aš turiu sukt ratą dabar, aš tiesiog privalau. Iš 4 šitų, aš gerai. Viskas yra gerai, aš tiesiog galiu išsukt seną video, tada mes vėl reaguosim ir vėl aš gausiu 500 žiūrovų, ne? Tiesiog taip ir bus, juk taip ir veikia. Gerai.
Man reikia kitos muzikos, man reikia kitos muzikos susikupimui. Gerai. Važiuojam, sukam ratą dar kartelį. Kodėl ten yra senas video, ten yra, kad aš parodysiu vieną seną videoką. Gerai. Ir tai yra... Kas tas 10 eurų? Kas tas 10 eurų? Kas tas 10 eurų, kai aš vos kiaušinio žalio neturėjau valgyt, ką? Kas tas 10 eurų? Rašykit savo PayPal sąskaitą. Ir aš jums duosiu 10 eurų. Kas tai 10 eurų, kai man vos nereikėjo žalio kiaušinio valgyti, ką? Komentava, čia, rašykit savo sąskaitą, aš jums papipalinsiu 10 eurų. Aš ką tik išsigelbėjau. Reikia pašalinti dabar, reikia pašalinti 10, viskas. Žiūrėkit, kas lieka. Lieka šitas žalias kiaušinis sens video ir aštrus pažas. 10 eurų. Čia buvo... Gerai. Visus gerai. Kas tai 10 eurų? Kas nori 10 eurų? Kaip man jums... Gerai, man reikia jūsų dabar PayPal sąskaitas. Man nerašykit nieko daugiau. Man reikia tiesiog PayPal... Kas turit PayPal? Tiesiog... Aš jums 10 eurų. Ar aš turiu 10 eurų? Čia gali būti šiek tiek gėda. Palaukit. Aš to išsiaiškinsiu. Aš jau galvoju, ką man reikės eit kiaušinį imti. Ir valgyti kiaušinį ir gerai. Vis tiek anksčiau ar vėliau tikriausiai reikės, nes aš neveiksiu štai iššūkę kitaip. Koks mano slaptažodis? Jo, gerai. Reikia... Gustas tiesiog hakino vaikų pinigus, aš ne... Man reikia tiesiog PayPal'u, vat matas. Vat aš pamačiau matą, viskas. Matas šiam 9 gaus pinigus. Ar aš turiu patvirtint savo telefoną? Aš turiu patvirtint... Mano telefonas yra mano kamera. Kaip aš patvirtinsiu dabar? Ar aš jūs apgavau ką tik? Man nereikia jūsų iš tų sąskaitų, man reikia PayPal'o. Jūs man nemėtikit tiesiog savo tų... Gerai. Aš turiu kitą PayPal'ą. Ir ką jūs man? Žinom ką, aš jau ką galiu padaryti, kad tiesiog po transliacijos galiu pervest pinigus, man ir taip tinka. Tai žinom, vis tiek žmogus gaus pinigus, aš jo vardu užsirašau, tai. Ok. Prisijungiau. Pervis neturi modo mano četą. Gerai, nebus skemo, aš prisijungiau. Nebus skemo, pinigai bus pervesti dabar. Aš prisijungiau. Matai, tu esi grinai laimėtojas. Kurie PayPal'as dingo? Kurie PayPal'as dingo? Matai, kur ta, atsiusk savo PayPal'ą dar kartą. Taip, matai, GG. Gausi. Man sako, bėk į dešinę ir iš karto kriaučiam. Gerai, jūs man ačiū, kad jūs man padedat. Man matas nebeatsiunčia sąskaitas. Ar jis nebežiūri streamo? Ar jis pagalvo, kad jis negaus pinigų ir viskas? Ai va, gerai. Tu gausi 10 eurų nemokamai, nusipirk kažką gražaus. Gerai. Šitas užtruks šiek tiek, šitas užtruks. Deja, aš negaliu jums parodyti, bet matas gaus pinigus. Taip. Dar neišsiunčiau.
Bet radau jį. Duokit man sekundę. Nepabėkit niekur. Jis gaus. 10 eurų. Padaryta. Išsiųsta. Gražu. Ar ne? Matai, ar gavai 10 eurų? Pranešk man dabar. Ir štai taip, kai veikia kapitalizmas. Teisingai, Tomai. Jūs tiesiog ateinat į mano transliaciją ir gaunat nemokamų pinigų. Gal man reiks dažniau tai padaryti ir jūs ateisit? Jūsų daugiau ateis? Parodė, kad no scam. Tik Matas gali tai patvirtinti. Tik pats Matas. Parašė gavau. Viskas. Jis gavo. Jis gavo pinigus. Na. 10 eurų jo sąskaitai. Kas tas kapitalizmas? Aidai. O dieve, pasiruošk. Pasiruošk gyvenimui. Gerai. Pinigai persisti. Judėsim toliau. Nes... spėkit ką. Aš turiu dar 3 šitus. Palauk, grįžtum dar šiek tiek prie mano rato. Aš turiu kai ką pasakyti. Man liko 3 šiti. Čia jie. 3 šiti... iššūkiai, kuriuos aš turėsiu padaryti. Tai vienas dar bus, jeigu aš nukrisiu į pačią apačią per tą patį žaidimą. Kitas bus per šachmatus ir dar kitas bus su Tomu. Tai... nu, nebent aš laimiu ir tada man nereikės to daryti. Žinot, visada aš galiu laimėti ir man nereikės. Tai čia priklauso nuo, žinot, nuo mano pergalių. O dabar grįžtame žaidimo. Kur aš tenai buvau? Jūs. Kur mano muzika? Kur mano žaidimo muzika, kur aš buvau? Ha, ha, ha. Va, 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 va. Sveiki sugrįžę. Sveiki sugrįžę atgal. Važiuojam. Aš taip bijau šiaip. Aš žiauriai bijau. Aš žiauriai bijau. Ir kodėl panaikinai 10 eurų ant rato? Dėl to, nes nebebus 10 eurų. Nesliko kiti. Bliam, aš jau galėjau palikti. Žinko? Tomas mane įkalbėjo. Aš tiesiog prarasiu visus savo pinigus dabar. Jūs norite 10 eurų, kad grįžtų ant ratą? Aš galiu tai padaryti. Man da... žinko? Man iš tikrųjų nėra dar geriau, bet... mano sąskaitai nėra geriau. Gerai, tęsiam. Ir šitas nesiskaito. Jeigu aš dabar nukrentu, šitas nesiskaito, nes aš dar niekur nenuėjau. Šitas ne... a, a. Kodėl? O? A! Aš negi... galim man duoti dar vieną šansą. Žiūrėkit, dar vieną šansą man duokit. Dar vieną šansą man reikia. Šitas... klausykit. Klausykit. Klausykit, dar vieną šansą, dai. Grįžta 10 eurų ant ratų. Ne, nu, ne, Tomai, tylėk. Dai dar vieną šansą. Galima, imk vieną, ačiū. Dar vieną šansą, aš turiu toliau nueit. Man duok dar vieną šansą, aš negaliu. Klausykit, klausykit. Dar vieną šansą. Aš vėl turėsiu daryti apklausą. Polas, gerai, viskas, darom polą, viskas, dabar taip, spręsim dabar demokratiškai, ar duodam šansą, ar neduodam. Prašau duokit, prašau duokit. To, neklausykit Tomo. Ką aš padariau? Ai va, aš padariau, gerai, viskas. Neklausykit Tomo, duokit man dar vieną šansą, dai, visi jūs maladės, jūs gausit... žinka, jeigu duosit man dar vieną šansą, aš jums duosiu 10 eurų. Tas, kas man duos dar vieną šansą, aš duosiu 10 eurų, viskas. Čatas, jūs maladės, šiam 5% taip, jūs man duodat šansą. Jūs esat maladės, jūs esat maladės, aš jūs visus papirkau, aš jūs visus papirkau. Visus iki vieno, visus iki vieno.
Aš gatį gavau iš super virš 2 eurus ir parašė jokių šansų, prašau. Tipo... Čia 2 eurai, bet balsai žmonių man suteikė dar vieną šansą. Jeigu bus dar 2 eurai, tada gal ir pasvarstysim, žinot? Tada gal ir pasvarstysim, gal tada nebus dar vieną šansą. Bet šia, jo, ačiū labai, ačiū labai. Bet jie taip nusprendė visuomenę. Važiuojam. Toliau. Dabar aš nenukrysiu, aš pasimokiu iš savo klaidų. Dabar aš žinau, ką aš netaip dariau. Ir šį kartą aš jūsų visų nenuvilsiu. Ką aš jums sakiau? Ką aš jums sakiau, aš maladėts. Kaip padaryta šuoliu? Jūs man kas nors pasakykit, čia nėra įmanoma. Oi, aš ją taip padariau, kaip norėjau, bet... Visis gerai, nenukritau. Kaip tą šuolį padaryt? Kas nors man paaiškinkit. Kas nors man... Vat kaip šitą šuolį reikia padaryt? Aš nesugebu išsiaiškint. Aš nesugebu išsiaiškint. Bėgi de... Ką reiškia bėgi dešinę šuolį? Kaip tai padaryt? Tai nėra ima... Gerai. Tai nėra... Aš tiesiog viskas staigiai. Važiuojam. Man vis tiek nepavyko. Čia nėra įmanoma šuolis. Viskas, čia nėra įmanoma. Čia šuolis nėra įmanomas. Jis grinai nėra įmanomas. Ką man daryt? Pabandyk per kairę. Ar man šokti kairę rimtai? Aš nešoksiu į kairę. Jis... Ar aš ką tik gaudu? Nebus. O ne. Aš ką tik praradau šansą? Ar aš ką tik... Jis man davė dar 2 eurus. Aš ką tik praradau šansą. Kas dabar? Ar aš dabar turiu sukt ratą? Viskas sąžiningai, aš turiu sukt ratą dabar. Gerai, aš prižadėjau, aš turiu laikyti savo pažadą. Mes nebegalėsim žaisti šuoliukų karaliaus. Nes aš pralaimėjau. Ir aš laikau savo pažadą. Todėl mes turėsim sukt ratą dabar vėl. Ir aš taip tikiuosi, kad aš neturėsiu žalio kiaušinio valgyt. Gerai, man reikia naujos muzikos, Gerai, man reikia... Eisim sukt ratą, nesiaudinkit. Mes eisim sukt ratą, aš prižadėjau jum. Aš jum pažadėjau. Tačiau man reikia muzikas. Kur mano ratas iš vis yra? Čia mano ratas, gerai. Gerai, suksim ratą. Kurios aš noriu? Kur mano muzika? Čia? Man reikia kažko rimta, gerai. Tiesiog negaut žalio kiaušinio. Čia nėra mano muzika. Kur mano... Čia mano muzika. Kas čia per šūdas? Palaukit. Techninė... Va. Važiuojam.
Aštrus padažas. Aštrus padažas. Aš jau aštrų padažą. Čia nėra taip blogai. Tipo jis... Jis aštrus labai. Tai aš... Gerai, Domantas iš manifestino. Jis norėjo, kad aš valgyčiau aštrų padažą. Gerai. Gerai, aš jį valgysiu. Ir gerai. Ir gerai. Aš suvalgysiu aštrų padažą. Gerai, man tiesiog reikia... Dabar nuspręskim vėl. Ar mes pašalinam jį? Ar mes pašalinam ar ne? Dai paliekam gal. Dai visus paliekam. Paliekam visus šitus ant ratą. Ir duokim šansą dar kartą išsukti tą patį. Davai, viskas. Pasikeitė taisyklės, ką tik. Dabar jūs turite palaukti, kol aš atsinešiu padažą. Paliekam, gerai, paliksim, paliekam. Visus paliekam tada. Viskas, nusprendėm demokratiškai. Dai. Dabar tada duokit man sekundę, aš turiu nubėgti. Aš turiu nubėgti pasimt padažą iki šaltuvo ir tai. Ir vandens, aš turiu vandens, viskas gerai, taip tada. Aš tuoj. Kur mano muzika? Tai buvo aštriausias, kurį aš galėjau atrasti. Ačiū už 2 eurus. Man žmogus ką tik 2 eurus davė, aš negaliu išeiti dabar. Sveikinu, parašė. Ačiū. Ačiū. Ar mano muzika palūžo? Ji tiesiog numirė. Nu gerai, reiškia, nebus. Ką padarysi? Gerai. Pasiruoškim skausmų ir kančiai dabar, nes aš jums tuoj parodysiu tą padažą, kurį aš atsinešiau. Gerai. Tai yra tas, kuris ant thumbnail'o. Ant thumbnail'o yra tas pats padažas. Hot pepper sauce. Čia buvo aštriausias, kurį aš galėjau atrasti Norfui. Panevežį. Kas muzikai daros? Kas jie yra? Jie tyčiasi iš manęs. Gerai. Čia tikriausiai, aš nežinau, čia bus taip aštru. Žinot, aš nežinau, čia bus taip aštru. Bet mes įstiginsim. Sako, atsinešk batoną. Nu, ar man tiesiog gert? Ar man tiesiog atsigert, pagurkšnot, ne? Ką aš dar galiu padaryt? Aš turiu pagurkšnot. Kam tos žirklės? Žirklės man yra nereikalingos. Čia toks gadys, gal man iš tikrųjų reikės peilį atsinešti. Čia literaliai salsa. Ne. Čia aš turiu. Gerai, aš atsigersiu. Aš atsigersiu. Nieko aštresnio nebuvo dėja. Tenai. O, nuėmiau. Domantai irgi šitą iškirpsiu. Mes turim mano padažą. Kurio aš atsigersiu. Jis turi netokį dangtelį, matot? Jis toks skystas. Kodėl toks skystas? Taip turi būt? Oi. Jis tikrai, pliama, jis iš tikrųjų aštrus. Šitas žiauriai aštrus.
Kodėl nei kiek jo neišėjo? Jis nebėga. Ger greičiau man parašė. Aš noriu, jis nebėga. O dieve mano. Jūs tai žinot, kad jis aštrus iš tikrųjų, bet kas yra blogiau, tai jo skonis. Kas yra blogiau, tai jis toks šlykštus. Ar jūs bandėt tokį padažą gert vien tik? Jis šlykštus. Aš sakau, negalvoju, kad man reikės bėgt prieš šiukšliadėžes jau. Bet jis yra aštrus, bet jis nėra toks žiauriai, jis toks žiauriai šlykštus. Jis toks fui, niekad negerkit aštraus padažą tiesiog, nes jis šlykštus. Aš negaliu. O kai čia neaštrus Tomai? Jis šlykštus. Gal jis tikrai nėra aštriausia šiaip. Gal jau aštresnį paimt. Ar tas skonis liks mano burnoj dabar visą laiką? Jis toks šlykštas. Fui. Aš realiai net nenoriu jo vėl išsukt, nes aš nenoriu to skonio jau savo burnoj. Aš į ką? Ir aš išplaksiu. Jis tiek skystas. Bet aš jį paliksiu šiandien, jeigu kartais vėl išsukčiau netyčia, bet eina savo, kad jis šlykštas, jisai... Fui. Gerai. Važiuojam toliau, ne? Gerai, dabar, taip, dabar man reiktų pasikviest žmonės. Dabar aš noriu kai ką kitokio padaryti. Dabar man reikia pasikviest Fervi. Pirmiausia, man reikia pasikviest Fervi dabar. Toks mano planas yra. Fervi, ar tu galiu kalbėti? Ar tu čia? Ar yra kažkas? Man reiktų Fervi dabar pasikviest. O dėka, jis išlykštus. Fervi? Ar tu ten kur nors? Man muzika vėl palūžo. Taip, Fervi, tave. Man reikia tave pasikviest. Rašo tik ne Fervi. Deja, Fervi. Deja, Fervi. Fervi, ar tu turi akauntą šachmatų? Aš žinau, kad pusė jūsų dings dabar, bet man reikia. Man reikia sužaisti šachmatų raundą prieš Fervi. Jeigu jums neįdomu šachmatai ir jūs nesuprantat nieko tokio, esmė yra... Jūs tiesiog pamatysit, kas vyks. Jūs tiesiog pamatysit, kas vyks. Alo? Alo? Pala, Fervi, aš tas negirdžiu. Kodėl tu per tokią probangę kalbi? Tuoj. Alo? Mokesčio... O, dabar gerai. Dabar gerai o? Viskas, ne? O? Gerai. Super. Tu nori šachmatais? Aš noriu prieš tave taip, ir jeigu aš pralaimiu, aš suku ratą. Oh my god, tu fucking kaip tau toks? Suksi ratą. Aš suksiu ratą? Ar aš suksiu ratą? Tu suksi ratą. Man tau linką atsiųst, aš tau galiu atsiųst. Tu negali manęs pakviest tiesiog. Neina per tą, kur mes žaidėm su Domantu. Žiūrėk, aš tau linką atsiųst, tiesiog ant linko paspausiu ir tave numes į geimą. Nu gerai, davai. Atsiųsk.
Atsinčiu. O, gerai. Pala, dar nepraėdam, nes aš turiu per streamą parodyt. Gerai, gerai. Dar net nenumeta į žaidimas. O? O, dabar jau įmeta. Tai. Turiu streamą. Per minutę turi susiruošti, nes kitaip išmes iš žaidimo tave. Susiruošiu, be problemų. Su problemom. Turi pusę minutės. Jo, gerai. Gerai, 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 gerai. Iš čia. Taip pabūsiu, va. Viskas, gerai, viskas matas. 15 sekundžių. Mes čia, mes važiuojam. Viskas, gerai, mes pradedam. Viskas, man rodo, gerai turėtų būti dabar. Man streamą šiek tiek palažinėjo, bet... Gerai. Viskas kontroliuojama. Aš jeigu aš kažkaip šitą pralaimėsiu, aš būsiu nusivylęs. Pažiūrėsim, kas šitą laimės. Bet ne, mes žaidžiam... Gerai, man domu, kaip mes norim žaisti. Ar galim žaisti iki trijų, tipo iš trijų? Kad tas, kuris du laimi... Tipo, jeigu aš du laimiu, man nieko nebūna. Jeigu aš du pralaimiu, tada aš turiu suktratą. Kaip šitas tavo skamba, nes aš nesu profas. Nu... Nežinau, tau čia spręs. Pažiūrėsim po pirmo mačo, kaip jausies. Gerai, pažiūrėsim po pirmo mačo, kaip aš jausies. Okay. Nu, Fervi, koks tavo planas? Aš siūlau mainyt. Paprastai. Jo. Aha. Aš taip dar nežaidęs. Durnai. Wow. Ar tu sakai, kad aš durnai žaidžiu? Ne. Man grei net palūžo streamas, kai aš paėdu detalę kažkokią. Bet viskas gerai, viskas eis į videoką tada, jeigu ką. Nu, mąstyk, Ferio, ką tu nori daryt. Nežinau, aš matau vieną įmą, kurį nori padaryt, bet dabar negaliu. Kodėl negaliu to jo padaryt? Galiu šitai padaryt. Palauk. Aš, nu, galiu taip paėti, I guess. Bet jis nel... Ne, šitas įmas nieko nedaro, palauk. Pamastyk. Tu turi laiko. Kodėl... Gerai, žiūrėk. No. Ne, man gerai, aš tiesiog pasitikėsiu savim. Yeah, ok. Gerai. Ką aš noriu padaryti, dabar čia yra klausimas. Gerai. Aš manau, kad aš šausiu... Ar mano streamą dar žiūri kažkas? Ar aš jau prarandu visus žiūrovus, kai įsijungiu šachmatus? Žiūri. Visis gerai. Tada... Čia vyksta veiksmas dabar. Dai. Aš jį sunaikinsiu, žiūrovai, aš jį sunaikinsiu, nesijaudinkit. Labai galiu čia paėti. Ne, galiu čia paėti. Tai aš gal, kodėl... Ką darysi, Fervi? Tuoj. Jis mastais. Duokit žmogui laiko pamastyt. Tiesiog
Įspėjo, įspėjo. Na, aš jau pralaiminčiai situaciją, aš tą matau. Ar man pavyks pagaliau laimėt? Ar man pavyks laimėti prieš poną Fervį? Ar aš laimėsiu? Sako, čia openingas, bet mes tiek galvojom. Jo, mes tiek, jo. Jo. Nu. Fervis masto, jis mėgsta, jis yra mąstytojas. Jis mėgsta gerai apmastyti savo įmus. Aš pastebėjau. Man džiaugiu įdomu, koks bus tavo sekantis įmas, kad aš tavęs nesunaikinčiau. Nustebink mane. Turbūt, kad šitas... Čia buvo... Tikrai įmas šiandien buvo. Aš tau taip pasakysiu. Čia buvo įmas. Čia geras įjimas. Gerai. Reikia nesušikti viską, reikia viską nesušikti, reikia įveikti per ir nesuktą ratą, reikia nesuktą prakeiktą ratą. Nelabai suprant, kodėl tu neimtum, bet okei. Okei. Nu. Kodėl tai padarai? A, ne? Jo. Toks mano įmas. Gerai. Visas gerai, nesiaudinkit. Nesiaudinkit. Aš turiu planą. Aš žinau, ką aš darau. Mano planas yra labai labai paprastas. Nugalėt mane tiesiog. Tiesiog jį nugalėt. Va toks yra mano planas. Tiesiog jį sunaikint. Tiesiog sunaikint pilnai jį. Kalbėkit daugiau, gerai, aš komentuosiu tada žaidimo visą. Gustas šauna ataką ant mano pėstininkas. Fervis atsakyti, kad tiesiog paimti, nes čia buvo durnas įjums. Gerai, čia iš tikrųjų buvo durnas įjums iš mano pusės.
toksėjimus, mat. Jo. Na gerai, aš to tiesiog... Aš tokį sumašiau. Paimsiu... Mano smegenis tokį sumašiau. Paimsiu nemokamą rikį paimsiu. Ir tą nemokamą bokštą. Mat, kas čia perėjimas. Aš irgi paimsiu bokštą. Paimsiu nemokamą tą gaiduką. Jo. Žiūrėk, nu gerai, paimk, man jis nelabai rūpi. Ką žinau, man nelabai svarbu, kad tai paims. A, nu šaunuolis. Nu. Nu, ačiū už bokštą. Ar aš jau pralaimėjau? Ne. Nepralaimėjai. Kol kas. Aš galiu paimti, bet ar man verta? Ar tau verta, Ferve? Ai, taip, verta. Aš negaliu kalbėti, aš ant tiek susikaupęs, aš turiu laimėti. Gerai. Viskas bus gerai, nesijaudinkit. Aš laimėsiu. Man parašė, kada baigsiu šitą šachmatą žaisti. To jau, kai įveiksiu fervį. Wow, kažkas nemėgsta šachmatų? Jo, pasirodo. Ne, tai mėgsta. Nemėgsta. Žinau, kad nemėgsta šachmatų. Nu, dai, Ferviu, parodyk. Taip ir galvom. Dai, Ferviu, parodyk, kas dabar bus. Parodyk? Parodyk. Čia bus blogai. Deja, šitoj situacijai man. Jo, deja, šitoj situacijai tavo šiek tiek prastai yra. Jo. Kažkas toj laimės ir kažkam toj nereikės daryt to rato. Ponai ir ponės, aš nugalėtojas. Ponai ir ponės. Aš jį veiksiu. Ačiū. Ačiū. Okay. Gerai. Važiuojam. Dabar viskas baigta. Važiuojam, vis bus gerai, aš jį veiksiu, nesijaudinkit. Jis pralaimės. Taip jis jautėsi šitą žaidimą. Pralaimės, viskas vis, dai, parodyk. Nu, Ferve. Koks tavo įmas bus sekantis? Palauk, bandau apskaičiuoti. Bandyk. Nes žaidimas mano bus.
Jis bus mano. Pažiūrėjau. Aš žinau, ką aš darysiu. Tau ragai. Okei. Ai, nu, o. Ai, nelabai. Ai, ne. Ai, nu gal. Ai, nu, okei. Aš tau neleisiu padaryti lygiųjų. Lygiųjų? Tu galvoji, aš lygiųjų noriu? Ne. Ja, tik aš priešiu įėjimą, aš tą pastebėjau. Aš noriu laimėti, aš noriu pergalės. Eks, tu ką kalbėjau? Aha. Marytų čia. Aš per daug susikaupęs. Aš patikinau. Kad ir ką ta žodis reiškia. Stenė, aš būčiau karalienė galas. Tu būtum karalienė galas galbūt. Apie ką mes ir kalbam? Kas tas ratas iš visi yra? Pervė, 15 sekundžių. Aštuonis. Marodas, aš laimėjau šitą. Aš manau, tu lygiasios padarys netyčia. Aš tikrai abejoju, kad bus lygiasios. Kvailys. Kvailys. Kaip aš padariau lygiasias ką tik? Čia net aš turėjau laimėt. Einam per naują. Nori dar per naują. Iki pergalės. Aš galėjau laimėt. Ir aš pradėjau lygiasis. Galėjai. Bet man nereikia sukt rato. Ne? Man nereikia sukt rato dabar. Tai... Nes čia lygiasis. Taip. Bet tu turėjai daug mažiau dalykų negu aš. Nu, nepasisekė. Kas čia per šūdas? Įgūdžių problema. Gerai, na. Viskas. Eina dar, kol pralaimės. Einam, aš žinau. Eisim dar. Revanšą einam, palauk, man reikia... Aš remačių knopkį paspaudžiu. Palauk. Man reikia... Gerai, aš palauk. Pasiruoš šiek tiek, žinai. Pasiruoš tave įveikt. Šitas įsijungs. Jo.
Ei. Važiuojam dar vieną, mes turim išsiaiškinti. Jis jaučiu mėlynių melo atsigers. Ne, aš netoks, aš nedaryčiau taip. Gerai, jis ramina, vis gerai. O. O, ok. Aš taip norėjau būti baltas. Bet man tėvas pasakė, kad... Gerai, čia... Aš jį veiksiu, nesėdingu. Oh my god! Ką aš pamačiau? Oh my god, nejaukau. Aš kas taip ilgai šitą norėjau padaryti. Eik tu, bet aš dabar pavėlavau vakarėlį. Ar mane disconnectino? Tu tiesiog refreshing. Ai. Jeigu ten viršui rašo disconnected. Va. Nu taip mažiau įjimus. Gerai, eik. Super. Čia nebuvo protingiausias, čia nebuvo protingiausias. Ui, nieko nebuvo. Jo. Gustai, tu durnas man parašė. Man atrodo, aš tikrai kažką blogai padariau. Kas parašė? Kas parašė? Nežinau! Nežinau. Jeigu eik, man tas parašė, tada tiesai jis sako. Nežinau, ar čia geras treidas. Nu, pamatysim ateity, žinai, pamatysim ateity. Tikrai taip. Aš dabar visai norėčiau... Pala. Ką norėtum? Va taip aš norėčiau visai paėt. Ja, aš taip ir paėsiu. Geras įmas, tikrai. Kur tu žinotum? Aš jį sunaikinsiu, nesijaudinkit. Kas šiandien panikuoja dabar? Kas šiandien panikuoja? Paims. Ačiū. Kaip Gustai, tavo centro kontrolė labai prasta. Ką tai reiškia? Ji vis dar prasta. Ji vis dar labai prasta. Ar ji tokia prasta? Dieve apgink. Dieve apgink. Ar ji tokia prasta, pirmi? Ne, ji actually kinda prasta. Ir aš tas sagė, aš taip padarysiu. Ne, gerai. Okay. Gerai. Visas bus gerai.
Mat kaip. Aš taip sumašiau dabar, aš manau, kad čia geras sprendimas buvo. Sumastėjo, ne mat. Jo. Jeigu paims, aš paims. Man nereik sukti ratą, aš nepralaimėsiu, nesiaudingai. Aš padarysiu, gal tiesiog saugesnį įjimą. Ne, tai jau dabar jau nori kažką atsidaryti, ne? Jo. Jau dabar kažką atsidaryti. Žinai, aš negalėjau padaryti rakiruotės, tai man dabar ją reikia padaryti kitaip. Kas yra rakiruotė kažkokia? Įdomi. Visi, kas yra rakiruojat. Kai apkeiti bokštą su karalium. Ai, tai čia keselinimas. Pa šitą mes baigiam šachmatais, jūs nesijaudinkit. Tiesiog pranešu. Taip heitina žmonės. Ne visi supranta, Fervi, ne visi supranta. Rakiruotė. Kas čia ne taip? Čia normalus žodis. Rakiruotė. Nu, Fervi, ką darysi? Na, aš nebandysiu nieko naujo. Jis nebandė nieko naujo. Nu, šiol pradėsiu daryti greitus įėjimus. Taip noriu. Jo. Jeigu aš čia paėčiau, aš būčiau toks annoying, iš tikrųjų, aš būčiau toks annoying. Taip supyktum at mane. Aš nesupykčiau at tavęs dėl nieko. Paik. Tu nesupyktum at manęs, aš manau, nesupykčiau. Kad tu supyktum. Nesupykčiau. Tu žiauriai supyktum. Nesupykčiau. Gerai, ne, aš supykčiau, nes čia būtų prastas įjimas. Oh my god. Ar čia buvo tavo planas? Prarasti karalienę. Ai, aš karalienę praradau. Vis dėl to tai. Aš praradau karalienę. Nu, praradai, bet nėra taip blogai. Nu, yra, bet nėra. Tau reikėjo daryti. Ai, pala, man rodas šių bokštą praradau ką tik. Parats, tu žaidimą praradai. Ai. Tai tu vis dar bokštą praradai. Ne, šiaip, nu, pala. A ne. Atpainiu. Ar man jau ragai? Ne. Ne, tau tikrai neragai. Aš galėjau paimt for free bokštą, bet aš šiandien tavęs pasigailėjau kažkaip. Labai gerai. Nežinau, kas man užėjo. Režis, aš dar galiu laimėti. Jo, galiu. Pilnai.
Aš... Nu, nu jo, gerai. Gerai, nu jo, gerai. Galėčiau pašachmatinti tave, bet... Padarysiu supratingesnį ėjimą tiesiog. Ar viskas baigta? Imk, imk gustai, pasimk. Ar čia buvo protingesnis įjimas? Nemanau. Gerai, visi bus gerai. Ate, Rikiui. Ate, Rikiui. Taigi, ate, Rikiui. Ate. Jis viską paims iš manęs, jis viską paims iš manęs. Ate, pėstininkas. Sakyk, ate, pėstininkui, Gustai. Nesakysiu. Oi. Ai, nu gerai. Nesakysiu, ate, ate jums. Nesakyk, gerai, nesakyk. Ne, nu gerai, ai, jo, gerai, aš tave priversiu pasakyti, ate, ate, pėstininkui. Ne. Taip, tu sakysi, ate, ate jums. Aš jo neatiduosiu, aš jo neatiduosiu. Ar tikrai tu jo neatiduosi? Aš jo neatiduosiu. Gustai? Aš jį neatiduosiu. Tu atiduos, tu jį atiduos tiesiai mano rankas. Ne! Taip. Gal dar vieną? Gal dar ne. Vieną pėstininką? Ne! Pėstininką. Ne! Nenori? Ne. Na gerai. Jis viską iš manęs paims. Nelabai galiu. Ja. Kas čia per įjimas? Tu negausi jo. Tu taip... Tu negausi mano bokštą. Nu, aš dėl saugumą padarysiu šitą įjimą. Neeeeee! Aš suprant, nu visie karklys ten apgintų, tai aš nelabai suprant tavo strategijos. Ar man viskas prarasta? Gal dar ne? Gerai. Aš galiu laimėt. Aš tikrai galiu... Gali. Gali, gali. Gal man... Ai, ne. Jo, tiesiog. Aš bėgu, aš bėgu, aš bėgu. Aš dar vieną pasiimsiu. Ei. Ar tu priešinis? Jo. Tau neleis taip daryt. Ne. Kas dabar? Aš galiu laimėt. Aš jau tiesiog iš tavęs pizdavojęs, nemalos. Ne, aš... Ne. Lygiųjį nori. Ne. Dabar jau nori lygiųjį, ne? Viskas. Jis laimėjo. Žinka, tai reiškia... Žinka, reiškia pergalę... Ratą. Jis laimėjo. Yes, aš taip norėjau ratų.
Man teks su kratą, man teks su kratą vėl. Per tave. Per tave. Gerai, visi gerai. Visi gerai, ar nori, kad pokalbį išsukčiau ratą? Tu esu, kur tu nori. Aš tiesiog noriu tų 10 eurų. Tu negausi 10 eurų. Kurios tu išsuksi. 10 eurų nebus tavo, Ferbe. Tai 10 eurų nėra tau. Žinai, kas jėkinga? Aš visą laiką buvau matos. Ne, ne, tu nebuvai. Gerai, sukam ratą. Ar tai paskutinis kartas, ar tai paskutinis ratas bus? Let's go, O ne. O ne. O ne. O ne. O ne. Čia geriau nei 10 eurų. O ne, čia taip blogai. Čia taip, man taip blogai bus. Turėt atsinešti kiaušinių. O ne. Gerai, aš tai grįžiu. Tu gali būt skambūti, jeigu nori. Gerai, palaikyk kompaniją, nes čia bus tai blogai. Gerai. Visi sveiki, Aš nežinau, ką man pasakyt. Norėjau čia pasakyt, kad sveiki. Aš galiu pasakyt komentarus, bet Gusto streamas truputį atsilieka. Rašo, nevalgiai gali susirgt. Ne, Gustas nesirga. Jis jau taip susirgęs, jis jau turi. Žodžiu, aš nekalbėsiu. Fervi, tu gėjus. Negaliu atsakyti, tikrai, nu, aš nemanau, kad aš gėjus. Jo, bet nu jo, jam tikrai bus po tokio kiaušo. Man Domantas sako pareklamuot mano Minecraft serverį, bet jau Gustas, aš matau, ateina, tai marots jau. O, sveikas, Gustai. Už ką? Gustai, ką manai apie Minecraft serverius? Aš jį nekenčiu, aš jį su visų nekenčiu. Žiūrėk, aš dabar turėsiu daryt. Ką? Suvalgyk šitą kiaušinį žalią į panelį. Aš tu galvoju, aš dėsiu į panelį. Žiūrėk, negali būti tai blogai. Merginos visą laiką valgo žalius. Ką reiškia, negali būti tai blogai? Tai jeigu moterim patinka kiaušį. Ne visom. Gerai, ar aš galiu salmonelą susirgti nuo šitą? Tai aiškinsim. Aš gyvenime to nesu daręs. Gyvenime. Jo, čia bus tavo pirmas kartas? Čia bus mano pirmas kartas, taip. Aš prarasiu nekaltybę šitam kiaušiniui. Aš negaliu prisiversti, kaip reikia prisiversti tokį dalyką padaryt? Kaip reikia prisiversti padaryt tokį dalyką? Sako, su lūkštu valgyk. Įsivaizduok, kad ten... Kas esat tai darę? Yra kažkas tai daręs? Mane, mano kažkai teta privirtė mane suvalgyti žalią kiaušą ir sakė, kad tipo sveika, bet buvo šlykšto, o ne. O ne. Ar aš galiu vieną dalyką padaryt? Ar tai padės? Ar tu nori mirt? Ar tai padės dabar? Mes turim šitą kiaušinį. Ačiū jums visiems už viską. Aš negaliu emociškai prisiversti. Vardu aš atpilsiu.
Gerai, man reikia pagalbas. Man reikia emocinės pagalbas dabar. Čia nieko nėra, ne? Čia normalus pusryčių, ahai. Žiūrėk, jeigu netyčia mirtum, tai viskas gerai, nes tu įmo vis tiek. Ne, vis bus gerai. Čia tiesiog kiaušinis, ne? Aš valgau jas kiekvieną dieną. Taigi... Viskas gerai, ne? Čia nieko nėra. Jis kvepia padažą. O dieve. O dieve. O dieve. O dieve.